not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. Ir viskas, aš esu Slovakijoje. Viskas, kertu sieną. Austrija. Ate. Labas Slovakija. Labas Bratislava. Your life you've tried to be a good man inside, did everything that you thought you should, didn't seem to do you any good. Na štai, štoj linijai prisikabinau baidarę, radau čia tokį užlipimą meninį ir suoliuką. Prie suoliuko prikabinau, srovės nėra štoj dalinės, užstoja visos baržos ir čia yra tokie seni laiptukai, kurie dabar viršui užmūryti. Tai čia tikėti žmonių atėjimo irgi kažkaip nelabai turėtų būti. Nelabai čia matosi. Tai užlipsiu tais laiptukais, perlipsiu turėklą, viskas. Na, čia tegul savo maskatuojasi. Į akmenis nesidaužo, tai bangų išvengs. Einam paturistausim. Neblogai atrodo. Pridengiau, brangiausius daiktus pasiėmiau. Toks senamestis paprastas. Kažkas rašė, jeigu Bratislava lankai po vienos, tai toks įgalins labai toks nusivylimas, nes viena pati iš savęs labai spūdinga. Katedros ir pati architektūra, erdvė senamiesčio, tikrai. Čia viskas siauriau, glaučiau, paprasčiau, nėra tiek daug prašmatnybių, bet vis tiek fainai. How much longer will you suffer in this life? But don't give up, just hold on tight. It'll be alright. Yeah.
Blemba, nosis visą nusilūpus. Kaip bomžas. Va, ką duoda saulė. Tai sustau tokioj kavinukiai. Pagaliau Slovakija, ta šalis, kur galima jau rasti ir angliškus meniu. Nes Austrijoje ir Vokietijoje iš dalies neradau. Užsisakiau, ką aš užsisakiau. Užsisakiau ištieną, krūtinėlę ir gerimuką. Ir man užteks. Užkąsim, palsėsim. Nors labai čia nepervargau. Bet manęs laukia užtvanka. Ir ten bus toks išplatėjimas, jei neklystų 2 kilometrų, gal ne 3 kilometrų. Tai truputį paplauksim Kauno mariomis. Nes buvo kaip pastatyta užtvanka, susikaupė didelis baseinas. Tai jo, o šiandien vėjukas yra, žiūrėsim kaip bangelės. Cheers! O aš kai visą laiką išnaudoju vietą, neblogas internetas. Keliu vlogą. Bon apetito. Viskas. Bye bye. Tariam Bratislavos centrui. Man reikia dėti tolyn. Viskas. Pakankamai greitai, produktyviai, biškį pamačiau, škandau. Paturistavau. Panašu, kad naują tiltą stato. Nelabai matęs niekad. Tokia konstrukcija. Gerai, reikia trauktis. Ai, čia bangelių. Žiovoju, pavalgiau. Jo, čia aš dabar ant autostrados, nes ką ir iš ten atvaro. Vėl reik trauktis. Nu va, išplaukiu. Nes čia vienintelis praplaukimas. Kai tiltą stato, tai nėra daugiau kur praplaukti. Tai gaunasi tokia magistralė. Nu va, Dunojus taip lengvai išplatėjo. Čia dabar yra apie 2-3 kilometrai, jei neklystu. Bet plaukiu link Činovo užtvankos, taip vadinasi Činovo. Tai naičinais visai jau netoli. Ir bandysiu perskelbai dalį. Nelabai randu, kaip tą padaryti. Wikipedia ir kitose saituose. Nelabai ir Google iš Mapsų. Nelabai matosi, kur būtų galima baidarį išsitraukti ir perskelbti. Tai reikės jau čia plaukti vietą ir aiškintis. Gal pavyks. Turi pavykti. O tolumoje pareina debesėliai. Nepatinka man jie. Na, bet tai suvokiama logiška, kiek čia galite saulę pleškinti. Bet šiandien būtų smagu perskelti per užtvanką ir grįžti į normalią upę, o ne į Kuršių Marias ar Kauno. Nes dabar tokios ir bangelės neša mane atgal. Nu, tai varom. Nu, sport į dešinę, tai ir bandom žiūrėti, kas ten toje dešinėje yra. Kažkokie kanalai, šliuzai, nužiūrėsim. Ten užtvanka. Kažkur reiks pralysti. Nu, kaip ir reikėtų iš šitai plaukti ir tada palengva nusileisčiau, bet šiandien yra ženklas. Trim kalbom, no entry channel is out of operation, dangerous to life. Tai ką man dabar daryti?
Čia yra laiptukai. Jaučiu šoku, einu apsižvalgyti. Nu, kažkai yra. Nu, čia nais viskas kaip ir okei. Kaip ir okei. Nematau, kas ten nais eina tolyn. Čia iki tokie laiptukai. Blemba. Pala, ten dar yra praėjimas. Kur tie dviratininkai pravažiavo. Reik ten dar nueit pasižiūrėti. Nu ir va, ir čia nais pabaiga. O kaip toliau? Kaip toliau? Ten atsitrenksiu. Čia tai žinau, kad treniruojasi. Specialiai tas white surfing. White rafting. Čia nais šaika treniruojasi ant tų. Bet man ne čia reikia. Nu, kas čia? Ai. Pagal tai, ką aš matau, tai čia iš dalies atplauki, čia srovė dingsta, ten yra racija ir tau kaip ir turėtų čia šitą nuleisti ar kažkaip ir prasidėti srovė. Ir tada tu išplauki ramiai. Nu, tokia teorija yra. Čia neteisinga teorija, tik klausimas, ar čia veikia. Čia šitas šudukas, pultelis. O. Nepanašu, kad čia veiktų. Į čia tai aš lengvai daplaukčiau, bet kas toliau? Kas toliau? Arba kažkaip bandyti baidarį įsitraukti ant šito keliuko. Ir panašu, kad šitas keliukas irgi eina iki pabaigos kažkur. Nu va, viskas išsiaiškinom, viskas čiki-piki. Čia su instruktorium, kaip suprantu, šnekėjau. Tai žodžiu, jo, šitas sakė neveikia. Pamiršk, tai parodė žymiai paprastesnį būdą, sako apiplaukti tenais, yra shortcutas, rampos, sukilimas, nusileidimas, laisvai susivažinėjai su siratukais ir sako viskas. Nes aš sakau, čia atplaukiau, žiūriu sport lentelę, taip yra, sakau, kaip tenais, niekas neveikia, tai žodžiu, paaiškinu. Ir labai gerai šnekėjau angliškai. Tai va, ant šitų bangelių sukeltų treniruojasi liaudis. Nu, įdomiai atrodo. Baidarės jau tos sportinės tokias lengvutės. Grinai raftingui. Visa bazė. Čia tam ir skirta. Ir net viešbutis yra. Tai jeigu kažką domins, tai čia nais pirmoji užtvanka už Bratislavos. Ir ta visa bazė. Šiaip čia nais yra tas baltas pastatas ir dabar pabandysiu prizuminti ir Dunojaus muziejus. Bet šiandien sekmadienis ir lietus tikrai ateina, tai nežinau, ar eisiu ten, bet irgi tokia kaip informacija.
viskas. Done. Nu štai. Radau kažkokią čiabuvių irštvą. Ir kas jėkingiausia, kad čia tie vaikai, kurie statė ją, patys pavogė rastus iš bebryno. Čia viskas bebro nugriaušta. Čia irgi bebra darba. Bebra darba čia nais. Tai jo, turiu malkų sočiai. Bet nežinau, kur sulaužom. Eik tu! Ta prasme, kol dar nepradėjau pakuotis, noriu jums papasakoti fun factą. Aš jau esu Vengrijoje. Ir grinai, va, čia nais ir prasideda Vengrija. Tuoj parodysiu išsamiau. Va, aš persikėliau baidarę per čianais. Čia pravažiavau per perėją, per mišką ir vėl įsileidau. Tai čia dar buvo Slovakija. Ir dabar pusė Dunojaus yra Slovakija, pusė Vengrija. Ir Vengrija būtent von nuo čia ir prasideda. Kai geras! Vengrai. Jo. Tai dabar... Taip, nu, krauk. Slovakija, Vengrija. Ir dabar Slovakijos siena, aš dar taip ir kluosiu nemažą laiką, kada beliks tiktais Vengrija. Nu, iki... Nu, čia daug bus, ta prasme, kiek tas daug. Keturios dienos gal. Dabar pasienio varysiu, Slovakija, Vengrija. Ir Budapeštas. Jo. Po truputį judam. Tai taip. Viena diena, trys šalys. Iš Austrijos išplaukiau, paplaukiau Slovakiją ir dabar Vengrijai. Neblogai. Užkūriau laužą raste. Smart. Na, po to užgesinsiu. Ir šiaip, tuoj už 2-3 valandų pradės lyti. Tai išnaudoju gamtą. Plius jau čia toks puviekas, kad dar klausimas, kiek jisai degs. Panašu, kad dega. Ir šiandien vakarieniai turim plovą. Ryžiai su mėsyte ir kečupu. Živilį išrinko. Ragausim, ar geras. Tai jums gero vakaro. Aš šildausi vakarienę. Rytoj lietus. Poryt turbūt taip pat lietus ir panašiai. Tai dabar jau tikrai pradėjau keliauti 7-ąją šalimi, Vengrija. Bus nemažas etapas joje. Ir paskui jau 6-oji. Serbai, kruatai. Ten irgi pasienis. Bus įdomu. Iki rytojus, bičiuliai. Nepamirškite susiprenumeruoti. Nes kuo tolyn, manau, to bus šiandien įdomiau. Čiau. Hold on tight. It'll